Sveiki visi. Labą dieną. Su jumis kalba mokytojas Jokūbas ir mokytojas Rokas. Sveiks, Rokai. Sveiks, Jokūbai. Pirmas podcastas, arba ta vadinama tinklalaidė, šiek tiek chaosėlio, šiek tiek balagano, nes iš tikrųjų labai spontaniškai čia viskas vyksta. Bet tikslas buvo susitikti ir kažką tai pradėti rašinėti. Aš pasikviečiau Roką, galvoju pasikviesti ateityje dar ir kitus žmonės, gal Rokas pasikvies kažką įdomaus. Bet tikslas pradėti pagaliau ir Baltijos gimnazijoje kažką įrašinėti, kad vaikai galėtų netgi patys, mokiniai galėtų patys prisijungti ir rašyti kažkokį tai pokalbį. Nes patys podcastai, tinklalaidės, jos plinta be sustojimo. Tas bumas prasidėjo jau senai ir tas bumas nesibaigė. Čia pats keisčiausias tas dalykas yra, kad nesibaigė. Na, jeigu iš tikrųjų, jeigu tai šiek tiek pertraukti, tai reikia čia shout-outą turbūt padaryti Elitas TV, iš tikrųjų, nežinau, ar esi matęs, jie praeitais, dar užpraeitais metais bandė, čia irgi mokinių iniciatyva buvo, tai irgi kalbino mokytojus iš tikrųjų, to galės parodyti jų kanalą. Dabar jis manau šiek tiek biškį yra prisnūdęs, bet žinai, viską galima prikelti, tai, bet jau panašiai idėja buvo, ten kaip podcast'o, tokia, tai nežinau, iki pusvalandžio trukmės, gal dar trumpiau. Aš galvoju, kada jie filmavo tos intervus, turbūt praeitais ir užpraeitais kažkas tokio. Nes 9 klasėje pradėjo, 10 turbūt dar filmavo šiek tiek, o paskui taip ir biškį. Nu, aš šaunuoju. Viskas užmigo, bet, žinai, gal, įkvėpsim iš naujo, gal daryti. Prikelsim iš naujo. Taip. Kažkokį branduoliuką sukurt, kad jisai tęstųsi. Taip. Ir mokiniai, jeigu žiūrit ir jums patinka, tai bandykit prisijungti, pakalbinti mane arba Roką ir mes galimai jūs paimsim į komandą. Gal netgi jūs turit kokią idėją savo podcast'ui, savo tinklalaidai vadinamai ir galėsite rašyti per šitą visą platformą. Tik tai pavadinimas galėtų būti... Dar progrese pavadinimas varas. Pavadinimas progrese. Baltijos balsas, gal tokia mintis. Baltijos balsas tokia mintis šovė. Bet žinai, reikia pagalvoti čia. Galėsim padaryti balsavimą. Dėl lietuvių kalbos mokytojų, tai aš negaliu pavadinti Baltijos podė. Baltijos tinklalaidė turbūt galėtų arčiausiai vadinti. Bet gal Baltijos balsas, reikia pagalvoti. Baltijos balsas labai gerai. Manau, kad ir lieka. Gerai, tebūnė Baltijos balsas, pirmas duplis. Esi buvęs tokiuose susitikimuose, kur galvoja, kokį čia logotipą, kokį čia pavadinimą sugalvoja. Ir nesibaigia tos diskusijos. Nu, dažniausiai vis tiek, kaip mėgstu juokauti, kad visai nori būti vizionierium. Tai žinai, kad ir nori sugalvoti tą idėją nuo high-endo iki pat galo iš esmės padaryti. Nu, bet jo, tai suprantu, ką bandai pasakyti. Kad kartais iš tikrųjų tas atrodo idėjos ir tie pokalbiai labai ilgai trunka, gal daugiau idėjos generavimas užtrunka nei pats idėjos vykdymas. Taip, o toks intuityvus dažniausiai prie to ir grįžta. Taip. Prie tos pirminės idėjos, tai geriau nesitęsiam ties tą temą. Aš norėjau pačioj pradžioj gal šiek tiek pakalbėti apie būtent šitų tinklalaidžių apskritai naudą ir prasmę. Kodėl jos reikalingos, kodėl žmonės turėtų kalbėtis ir rašinėti tokius dalykus, kaip tu galvoji? Turbūt aš įsigalvoju, kad jisai podcastas toks savotiškas radijas, kuris nuėjo nuo radijo, atskilo nuo radijo iš esmės. Tai kad nebereikia dabar įsivesti ten, nežinau, 99 bangos per radijo, tiesiog gali on demand, kada nori iš esmės įsijungti YouTube ir žiūrėti, ką nori. Bet aš galvoju, kad tai geras dalykas, nes sukūrė tokią terpę, kad jeigu tu turi kažkokį produktą arba idėją, iš esmės gali ją paimti ir išvystyti. Ir ta prasme, gali atrasti savo klausytoją. O radija, žinai, ten visko yra. Ir pliusų, ir minusų. Aš pats šiaip stengiuosi klausyti, o reklamos iš viso, bet dabar podcastai turbūt mažai atsilieka nuo radijo su reklamom. Bet šiaip tai jo, aš galvoju, kad podcastas gera idėja. O kaip tu galvoji? Aš manau, kad tai puikiai idėja. Radiją tai pakeičia iš dalies, tikrai. Jeigu mašinai, automobiliai, jeigu yra kolonėlė arba prieiga prie Bluetooth'o kažkokio, tai galima iškart pasijungti tą savo podcastą ar savo muziką, jau net nebereikia nei tos radijos, nei ką. Nors pas manęs dabar šitą laikinoj mašinai nėra. Aš klausausi ruskai radiją. Iškirpsim šitą. Šiuo metu lietuviškas radijas klausos, Jokūbas. Su aišku tikslu toliau vystyti savo rusų kalbos žinias, nes aš taip ir neišmokau ir noriu bent jau taškus dėti, kad aš bent jau pagrindą turiu rusų kalbos išsilavinimą. Nes dabar taip gėdingai pradėjau ir taip iki galo abėcėlę lyg ir moku, skaityti moku, kažką pagrindus moku, bet norisi tik pagilinti vis tiek tai žinias. Graži kalba. Ne, man rusų, aš nežinau, vis tik tokia, jinai sudėtinga kalba, nesakau, kad negraži, bet sudėtinga. Ir man vis tik tokia, nėra to, kad agresyvi kalba, tokia, kur, nu, atrodo, meilybių mažai tai yra rusų kalboje. Taip, kadangi tos priebalsios, tai kitaip. Taip. Nežinau, kokie prancūzų arba ispanų, man tokia atrodo, kad labiau ten pridėjo prie širdies, kaip sako. Taip. Jean-Claude Van Damme, kino. Taip, tai rusai garsina. Taip.
taip labai. Nu, jau mūsų žiūrovas, jeigu žiūrės, neturėjo šito referenso nesupras, nes turbūt jau nėra matę. Ne, Jean-Claude Van Damme gal yra, bet kasetė, ta, žinai, kur įrašytos to rusiškų vertėjim, tikriausiai nėra matę. Kokia romantika. Aš tik išgirstu tuos balsus. Man labiau primena mano tėvas, jis iki šiol turi, galvoju, kaip videkas lietuviškai. Video? VHS rekorderis, kaip čia lietuviškai jisai. Žinai, videkas, čia žargonas iš esmės. Nu taip, kasečių leistuvas, kaip jis tikriausiai yra. Video kasečių leistuvas. Tai aš iki šiol mums turiu dėžiai pasidėjęs, nes rašinėdavau kokius apdovanojimus, ten seniau vykdavau Radio centro apdovanojimai ir ten Bravo apdovanojimai. Tai kažkaip man iš to labiau atsiminimai iš karto. Jeigu turi įsirašęs kažkokį Telebimbam seną? Ne, Telebimbam jaučiu nerašinėdavau, bet kad kokius Radio centro apdovanojimus, kokių 2-3 metų tikrai rastume, žinau. Yes. Jeigu dar tu atsimeni, kur būdavo gan dideli iš esmės, kur ten užsienio, neatsimeni? Visiškai neatsimeni. Nu tai būdavo, žinok, tokio dydžio, kad čia, nežinau, ten užsienio, žinomos grupės grodavo. Yes. Ten kaip, pavyzdžiui, Eiffel 65, žinai tą grupę, kur I'm blue, WDW. Tai Radio centro apdovanojimus groja. Jo. Prašau. Jo. Ir turi įrašą? Taip, yra, nes atsimenu, kad jie su berods juodais ploščiais koncertavo Lietuvoje. Jo. Netgi taip. Supratau. Aš kodėl klausiu, ar turi įrašą Telebimbam, nes aš su šeimyna dainavau kažkuriam Telebimbam, nes ten visi pristatėm keletą dainų, taip visai tvarkingai ir neturim įrašą. Ne, aš, žinai, kaip amerikiečiai, kur ten yra, kur ten rašinėja visą. Viską ten gal ir rasta. O pas mūsų, nežinau, kažkoks esu matęs Facebook'e puslapis yra, kur ten 90-ieji kažkoks tokio, kurie kelnoja senus video visokius. Tai gal teoriškai, gal manom, kad turėtų žinoti. Grįžtant prie klausimo, kodėl tinklalaidės yra naudingos? Aš manau, kad šiaip apskritai pokalbiai, kurie turėtų eiti link skirtingų nuomonių išsiskyrimo, paskui sugrįžimo prie kažkokio tai taško, jie padeda žmonėm prieiti prie kažkokių tai geresnių išvadų. Tai tokia kaip kelionė link tiesos. Bet sutiksi, kad kai tiek daug podcastų yra labai daug ir, nežinau kaip jos pavadinti, apie nieką. Ir tavęs ar nėra, mane, pavyzdžiui, net, nežinau, gal anglikizmo mažai naudokim, bet trigerina, nervina iš esmės, kad kiek daug yra podcastų ir podcastų, kurie atrodo neverti tos rolės. Jie tarsi turi populiarumo nemažai, bet atrodo, kodėl. Nenoriu čia kol kas įvardinti per pirmą podą, kad nenukensilintų mūsų jau, bet vėliau įvardinsiu, kokius turiu podcastų. Mes nedarysim šitos klaidos, stengsimės būti nenukensilinti? Kokybė. Kokybė. Nu, matysim. Kad ties tom nenuklysti, nes iš tikrųjų, kaip tu sakai, praskėsti galima viską. Bet čia jau toksai filosofinis klausimas. Cicerono citata yra. Cicerono, kas mokosi filosofiją. Dar neėjom, bet eisim. Tai tie dar praeis, tai prieš 2000 metų gyvavęs Romos oratorius, vienas garsiausių oratorių. Ir turbūt kaip ir link filosofo galėtume priskirti, nors ne iki galo. Čia kaip ir su Da Vinčiu įsiterpsiu. Labai panašiai daug diskusijų. Ir manęs ir kartais mokiniai klausia, o Da Vinčius filosofas ar ne? Ir toks sunku atsakyti iš šito klausimo. Ar jis filosofas? Turbūt kažkokia prasme taip. Aš manau. Bet ar jis garsiausias dėl filosofijos? Tikriausiai ne. Tikrai ne. Vis tiek atsimena pagal tai, kur buvo garsiausias. Taip. Nikolas Tesla dietologas. Jis parašė knygą apie kaip maitintis tvarkingai. Taip. Mes atsimenam žinoma Tesla kitaip. Tesla kaip elektromobilis. Dabar iš viso turbūt galima sakyti, net ne Nikola Tesla atsimenam, o tiesiog Tesla, Musko Tesla. Taip, jis perkopė Tesla. Taip, jisai dabar nupirko. Bet aš kiek žinau, ta idėja ir buvo, kad įprasminti Tesla. Teisingai. Bet žinai, kad jie nupirko tą pavadinimą. Kažkas žmogus buvo nusipirkęs. Buvo žmogus nusipirkęs, tą elektromobilių kompaniją irgi nusipirko ir tik ją vystė, ant jos statė. Bet Ciceronas pasakė, labai blogi laikai dabar, visi rašo savo knygą. Nu, čia dabar visi turi savo podcastą. Nors knygą parašyti, aš sakyčiau, dabar yra lengviau nei prieš 2000 metų gerokai. Žinoma, lengviau, bet to pačiu didžiai daliai žmonių dar sunkiau negu prieš tai turbūt. Bet žinai, aš kartais kai matau, kad žmonės skaito ten kokį nors ten 1001 patarimas, kaip tapti turtingu, arba ten kažkoks vis tik viršelis vienas yra neknisk proto savo ar kažkas tokio. Ir, aš nežinau, aš esu gavęs dovanų kur
Alex Monako, kaip jis yra. Ten, kur irgi jisai motivatorius, ten sėkmės kalbėtas. Nu, tai aš nežinau, ten kitur tiesiog literaliai puslapis ten daryk, nu kur ką, ne apie tai kalba. Daryk atspaudimą. Nors čia, man tik ta idėja patinka, kad sako, kaip reikia uždirbti milijoną, kad reikia parašyti knygą, kaip uždirbti milijoną. Teisingai. Kažkas yra, Amazon ar eBay, nesimarės, kur ten kelių šimtų tūkstančių vertės vienas egzempliorius. Ir ten yra su ta idėja, kad tai nusipirksi tas žmogus, iš to taps turtingas kažkas. Jo, ta knyga gal net tuščia yra, tik su viršeliu kažkas tokia. Bet ten gal, žinai, ten 200 tūkstančių. Kainavo kažkada, dabar gal nežinau. Bet tikrai buvo, kad vienas egzempliorius. Nusipirksi, tik tu turėsi. Gali būti, kad kažkas nusipirks. Tikrai ne. Aš manau. Kodėl? Nemokyklai dirbu. Tai, nemokyklai dirbduos. Nu, mes laukiam 25-ųjų, prestižinė specialybė bus, tada gal galėsi. Leasingų, bet tą knygą. Amazon, išsimokėti. Paprašysi, kaip ten, kur siūlo Lietuvoje, ten per 5 kartus, per 10 išsimokėti. Per 15 metų nusipirksi vieną knygą. Galimai. Taip, podcastai. Man atrodo, kad čia išsiskiria tokie du teiginiai. Vienas dalykas, kalbėtis yra gerai. Freedom of speech, ar ne, žodžio laisvė yra svarbus dalykas, nes tu sugebi skirtingas nuomonės paimti, neatmesti jų ir išrinkti, leisti jom kovoti tarpusavį, tom idėjom ir galiausiai gaunasi kažkas gero. Kita pusė yra, kai tu duodi žmogui, kuris turi labai daug ambicijų, garsų balsą, mikrofoną, jisai gali užgožti kitus balsus, kaip vyksta per popso muziką, per pop kultūrą, per pop podcastus, kur gali, kaip tarkim, tas visas Top G, nu tarkim, labai garsiai ir aiškiai kalba, paskleidė tokį virusą ir dabar per jo platformą Matrix, visokių tokių, gal ir gerų kai kurių idėjų, bet gal ir tokių keistų idėjų plinta, nes jisai labai garsus. Labiausiai ieškomo žmogus. Nu jis taip sako, bet ar taip iš tikrųjų patikrino? Vienu momentu tai buvo, iš tikrųjų galima patikrinti. Buvo ir Trumpas ir... Bet dabar nors jau viskas, Top G yra Top Z, jau nieks nebesidomi, o ta prasme, man atrodo. Bet žiūrėk, kad norėjau įsitraipti iš tikrųjų, aš čia labai jau, kaip sako, liaudis dypintume, kad labai giliai. Taip, bet padypinimas yra iš to, kad gerai, kalbėti negerai, žodžio laisvė gerai, bet ir nemanai, kad biški jau mes per toli nuėjom su žodžio laisvė. Turiu menį, kad labai libero visos idėjos iš esmės. Žinai, liberum veto, nebėra abiejų tautų respublikos, bet liberum veto labai daug yra. Taip. Nesakau, kad reikia apriboti kalbos žodžių laisvę, ne apie tai čia. Bet esmė, kad belekas gali pasakyti beleką. Man kartais čia to nenormalu. Taip. Čia labiau interneto pasiekmė, nes ir Marcinkevičius ties tom buvo labai susirūpinęs, kai jau pradėjo vis daugiau ir daugiau leidyklų leisti visokios kokybės įvairiausios tų visų knygų ar poezijos ir panašiai. Ir jisai pastebėjo, kad atrodo viskas spausdina. Prieš tai leidyklos atsižvelgdavo į kokybę. Ar tai padės mūsų tautai eiti į priekį, ar labiau prisidės prie tos vadinamos degradacijos. Tai vat, aš manau, kad čia labiau tie filtrai, jie yra užblokuoti ir dabar kas nori tas... Bet žinai, čia tas nelemtas kapitalizmas. Manai? Ne, turiu minį, turbūt yra tiesos, vis tiek, visi nori uždirbti, labai greit, daug, tai taip ir gaunas turbūt, kas spausdinot. Bet gal spausdinot tai, ką žmonės skaito, gal Marcinkevičius žmonės nebeskaito tiesiog. Tai Marcinkevičius jau out of bounds, jau viskas dabar yra, Top G turbūt yra išleidęs, spėčiau knygą jis turbūt išleidęs. Taip. Nors Top G gynyba, jeigu užbaigiant tą mintį, aš dažniausiai esu žmogus, kuris, jeigu, žinai, noris domėsti, aš domiuosi, ir daugiau, nėra, kad, žinai, nemėgstu tik paviršiaus. Yra temų, kur aš tik paviršiaus ten... profesijos galima tą pasakyti. Kaip, ta prasme, ten apie, nežinau, permanentinius antakius galėčiau pašnekėti, žinai, ten 5 minutės, bet ten giliau negalėčiau. Bet kaip apie Top G, tai aš esu, ta prasme, paklausęs ir tų podcastų, turiu menį, kuris pas kažką, ten pas tą Piersą Morganą, dar kur nors. Tai aš suprantu, kodėl dalis žmonių įseka iš tikrųjų. Ta prasme, yra dalykų, kur aš sutinku, nesakau, kad su viskuo, bet yra dalykų, kuris logiškai kalba ten. Bet čia, aišku, mes turbūt galėtume tokį pat podcastą rašyti, kur ten, tu turėjai ten, nežinau, sportuoti, turėjai ten skaityti knygas, ten domėkis pasaulį, ten dar kažką keliauk. Tai tik kitais žodžiais tai pasako ten. Realiai, pabėkite ten iš matricos ir viskas. Ar ta matrica egzistuoja, čia kitas klausimas. Bet čia turbūt ateinam prie to 2000 metų ir daugiau turėtų atgal diskusiją tarp Sokrato ir sofistų. Nes ką daro Top G, vėl grįžtam prie jo kaip pavyzdžiui, su savo racionalizavimu visko, kaip jisai puikiai sugeba daryti,
jisai prieina prie tokių dalykų, ypač toksai kaip gyvatukas, netgi įsivaizduoja kobrą. Kaip gyvatukas. Šiaip jis yra kobra teit. Kobra Čia buvo referencas, o to netyčia čia gal. Jis ir yra kobra. Jis ir nori būti gyvatė, tai matai, kaip gyvačiukas. Gyvačius. Gyvačius. Gyvatspuris. Jisai yra prieina tos faktus, sako vieną, paskui daro kitą ir žmonės tada jau nebežino, ar jis iš tikrųjų tiesą sako ar ne. Ir tenais ir vyksta tas pasimetimas. Neigia kažką, viskas aš suprantu, kad jis turi kažką neigti ten dėl teisėsaugos ir panašiai, bet esmė yra, kad kaip sofistai viską racionalizuoja, išaiškina, pateisina, taip ir, o Sokratas atvirkščiai sako, tai esmė yra klausti tų esminių klausimų ir ieškoti labiau gal tiesiog. Bet aš galvoju, kad kaip ir, ne, viskas gerai, ta prasme, suprantu, ką bandai pasakyti, bet aš galvoju, ar nėra su Top G, mes jo neįvardinam kaip kokį anonimus šią žmogų, tai ar nėra, kad jis toks, žinai, kaip amerikiečiai sako, crowd pleaser toks, nu, kad ta prasme, jo tikslas yra, kad, žinai, paimti kuo daugiau, realiai čia politikai dažnai tą bando daryti, Lietuvoje nevykusi dažniausiai tą daro. Turbūt Amerikos dabartiniai rinkimai vėl biškai parodys, kad vėl atvirkščiai yra, kad nereikia tau taikyti visus, o kad tu taikai kažkokias tai grupės, kurios tau aktualias, bet aš galvoju, kad Top G yra kažkas į tą. Žinai, kažkam koreliuoja Matrix, kažkam koreliuoja ten sporto, kažkam koreliuoja skaityk, kažkam koreliuoja ten, nežinau, pirk pardok akcijas ir turbūt tada jūs susidaro tiek žmonių, nežinau. Susidaro, žinoma, labai plačiai, bet esminis dalykas, jis sukūrė virusą per savo Hustle Academy. Kaip tai atrodo, kad jisai sukūrė... Tai ten, manau, piramidės principų, tik tai kitokia piramidė. Taip. Tik ta piramidė tokia finansinė labiau, jam naudinga. Finansinė, bet tai turinio gamybos piramidė. Visi žmonės gamina turinį, kur skelbia jo trumpus video. Taip, nu reels. Be sustojimų. Tai jisai perkrovė internetą, neįmanoma jo sustabdyti. Vienoje platformoje, kitoj. Tai galiausiai aš manau, kad tai buvo genialus judesys, tai parodė interneto silpnumą, silpnasis vietas. Jis gal tiesiog, žinai, perlaužė kodą interneto. Taip. Jis padarė tai, ką daro dabar visi. Tai Matrix'is kaip ir nugalėjo tada gal. Iš esmės, kaip ir teisus tada Top G. Jisai nugalėjo Matrix'ą, teisingai. Aišku, čia visai kita diskusija, turbūt čia nesivelsime Matrix, bet realiai, žinai, tas visas Deep State'o, nu, kad čia klausančiajame, kas nors klausys mūsų apart, mūsų ten, nežinau, artimųjų ir dar koks prošalaitis, tai Deep State'as dažniausiai simbolizuoja, mes iš tikrųjų dabar tipo gal, ką mes nepaaiškinam, ką mes kai kurių savokų gal neaišku, iš tikrųjų klausytojai. Deep State'as yra realiai tokia kaip nematyta, nematoma ranka valdžios arba turtingų žmonių, kurie realiai priima sprendimus. Nu, ta prasme, įsivaizduokim, kad Lietuvoje ne Nausėda priima, o kažkas, nežinau, prikėlė Brazauską ir jisai kažką sprendžia, nu kažkas čia. Blogas gal pavyzdys, bet esmė, kad, žodžiu, vos ne, Illuminati, vos ne. Panašus principas. Čia jeigu Baltijos gimnazijos direktorė nieko nebūtų matyta ir jinai iš išorės kažką darytų, mes net nežinom, kas jinai tokia, kur jinai gyvena, ką. Jo, ten įsivaizduotume, kad, nežinau, senoji direktorė prieš Jurgitą yra realiai valdžioj, o mūsų dabartinė direktorė ten tik atstovas spaudai. Tai jo, čia būtų Deep State'as. Talking head, ne? Jo. Supratau, tai Deep State paaiškino. Na, aš manau, kad one pamokėlė buvo apie Deep State. Labai gerai. Taigi, vis tiek, aš manau, kad netgi kalbant apie Top G, netgi kalbant apie Deep State, mes vis tiek kažkaip toli nenubėgom nuo, vadinamo, to podcast'o naudos, to tinklaladės naudos. Ir galiausiai mūsų pirmas iš karto rengė Rokas moko ir filosofiją ir aš domiuosi tuo ir dabar magistrą mokosi į tą pusę. Tai galiausiai mes kažkaip iš karto keliam jau tą klausimą prasmės, nes čia yra labai natūralus būdas žmogus, kuris ieško tiesos, ieško prasmės dalykuose, atsidurti tenais, kai tik ateini kažkokia nauja situacija, iš karto galvoju, kokia čia prasmė iš viso šitą. Ir taip nėra lengva gyventi, bet ką jūs jau matot, mes nukrypom nuo temos gal 15 minučių, bet esmė, kad tu visą laiką ieškai solidaus pagrindo, tai tinklalaidės pagrindas ir turi būti kažkoks toks tvirtas, nes mes aptariam dilemą, kad gali būti per daug kiekybės ir tada nukenčia kokybė, ar ne? Arba kartais būna, kur tironas valdo valdžią, pavyzdžiui, Šiaurės Korėja, tenais kiekybės visai nėra, bet turėtų būti kokybės, bet kokybės irgi nėra iš esmės. Nes kokybė irgi nukenčia, jeigu nėra kiekio kažkiek. Kažkiek turi vis tiek praskėsti ir tada gal. Bet aš galvoju, kai vyko jau lūžis, mes esame iš tikrųjų vėl čia, iš tikrųjų mums taip pasisekė gyventi, kad aš galvoju, kad šiuolaikinis žmogus, jis tiek daug istorinių lūžių yra patyręs ir bendrai dar patirs tikriausiai, kad čia sunku patikėti apie dirbtinius intelektus ir taip toliau, čia kitos kalbos. Bet apie būtent tinklalaidės podcastus,
Tai aš galvoju, kad Amerikos rinkimai realiai pakeitė viską podcastų per naktį. Dabar? Taip, nes jeigu kas nors stebėtų Amerikos rinkimus, tai iš esmės tiek, aišku, Trumpas labiau tai išnaudojo, realiai genialiai, kad ta prasme, kad jis tiesiog susėdo pasišnekėti. Jeigu kas nors žiūri Joe Roganą, pažiūrėkit, kad su Trumpu podcastas ten gal 50 milijonų, ten žiaurų skaičiai, ten, ta prasme, nežmoniški. Tai ta prasme, jis turbūt, čia įdomu būtų paskaičiuoti, kiek reikėtų jam eterio, ten nežinau, kad bet kurioje televizijoje, kuri galėtų priimti ir tokį žiūrimumą jam duoti. Ir tai čia mes įsivaizduokim, kad čia on demand YouTube'as, tai prasme, ateina tik tas, kam įdomu. Tai, žodžiu. Tai aš galvoju, kad čia vėl įvyko lūžis. Ir aš manau, kad mes daugiau matysim ir politikų, ir verslininkų, ką aš jau ir matau pas mus lietuviškam YouTube. Kaip Žemaitaitis, ar šiaip įterpsiu dabar tik užmiršau jo vardą, Karosas, kur yra, jisai buvo Bros Čili pizzerijų savininkas seniau, dabar aš nežinau, ar jis bėra. Tai esmė, kad jis kaip verslininkas, kur atrodo jam nelabai ką veikti, turėtų būti YouTube, ne, jis biznio žmogus. Bet jis va ten rašinėja irgi savo tinklalaides, jis ten kitą daro ten tokį, pavadinkim, dokumentiką, sakykim, apie savo buvusį verslo partnerį, bet kame esmė, kad atrodo, net ir žmonės, kurie teoriškai, jiems nėra ką veikti čia, ar ne, tu prasme, jie turi reikalų, padarykim taip, kabutės tokias, bet jie irgi ateina, tai aš galvoju, kad tai irgi turbūt rodo, kad viskas, turbūt, kaip vadinama, populiarioji televizija, populiarusis radijas ir išstumimas to podcastų viso lauko, nes jis tiesiog paprastesnis būdas prieiti. Tai turbūt čia prasmė yra, kad tu gali prieiti bele kur, bele ką pasaulyje, čia turbūt gal. Ir jeigu per greit nekalbus, tada galime įsijungti tam pusantro. Taip, arba kaip tik labai sugreitinti, kaip mūsų po šito, gal galėsi sugreitinti 3x, labai greitai susiklausys, atrodys, kaip čia greitai praėjo. Labai greitai reiktų bėgti. Geras. Atrodo, žiūrėk, kaip tie video, kur būna, kur imituoja, kad žmogus save fotkino arba filmavo ir paseno, kur ten tiesiog kruto juda ir mes taip. Ir atrodo, kad čia labai daug laiko praėjo nusilymečiai. 10 minučių. Kūno transformacija. Man visai kažkaip prajuokino tie video, nes supranti tą patį principą, kad iš tikrųjų absurdas čia. Taip. Kaip tau dabar sekasi dirbti mokykloje? Mokykloje kaip sekasi dirbti? Tai kaip aš sakiau, laukiu. Gal ir kodėl pasirinkai būtent tokią profesiją pačiai pradžiai savo karjeros kelią? Aš tam rodos klausimą esu ne kartą atsakęs, aišku, ne tau Jokūbai ir ne, gal mūsų kas klausys. Visą idėja tiesiog buvo, kad jaučiu, kad keistą jausmą turėjau tokį, kad noriu mokyti, noriu pamokyti, pasidalinti to, ką žinau, nes atrodo ir biški, kaip piligrimas, keliavau, kažką skaičiau, kažkur girdėjau. Ir tiesiog tas atvedė į mokyklą, nors aš pradžioje galbūt ir negavau, kad čia, pavadinkim, užtruksiu, nes dabar čia mano 4 ar 5 metai jau eina, aš gal kai jau užtrukau. Tai tiesiog toks tas susiklostė taip, vis po biškį mane traukė. O šiaip kaip mokykloje, visokių tų dienų yra. Kaip ir be kokiam kitam darbe, aišku, tu ir stresuoji, ir įtampų daug, o plus, kai tu dažnai aš galvoju, kad mokyklos daug kas ir tu neįvertina, kad tu dirbi su net neperdinant, su 30 skirtingų asmenybių, skirtingų žmonių. Ir tu nenori kažkaip prisitaikyti prie to viso. Nes jeigu tu to nedarysi, ne dėl to, kad tu nori įtikti tiem mokiniam, aš tai darau ne dėl to, o dėl to, kad tavo tikslas, jeigu tu nori pamokyti, sužinoti, kaip tu jį gali pamokyti, tai tu tada ir bandai pažinti iš esmės tą žmogų. O jeigu tu bandai pažinti, o mes, kai, sakykim, turim, ten, sakykim, tu belekiek nėra skaičius, bet, sakykim, labai daug mokinių, ar ne, tai aišku, atrodo labai sunkus darbas sužinoti, ką jie visi daro. Bet aš galvoju, kad šiuolaikinis mokytojas, užbaigiant mintį, ir iš tikrųjų bus įdomu, ką pasakysi tu, kodėl tu tą patį padarai, bet aš mano asmeninė nuomonė galvoju, kad jau mokykla, jinai viskas jau pakito, mes jau meluojam. Aš galvoju, kad jinai jau ir nebegali būti tokia, kur tikisi, kad mokinys ateis 45 minutės čia atsisės, sėdės šitaip ir jisai klausys, rašys čia, tai nebeįmanoma, viskas. Aš galvoju, kad tai nebeįmanoma, aišku, įdomu būtų pasiklausyti gal kokių mokytojų, kurie, nežinau, gal labiau patyrė nei aš, gal sakytų, kad aš klystu. Bet aš galvoju, kad tai nebeįmanoma, nes tiesiog mokinys yra kitoks. Ir galvoju, kad mokykla privalo keistis, čia kaip ir užbaigiant tą mintį, nežinau, su dirbtiniu intelektu. Mes dabar esam tokiam epizode mokykloje, išduosiu, kada ne visi įsivaizduoja, kad jo nėra. Aišku, kiti mokytojai gal ir galvoja, kad jo nėra, nesidomi ar ne. Bet šiaip, įsivaizduojam, kad jis kažkur yra
ne? Bet realybėje tai aš galiu išduoti tą paslaptį, kad jis yra visur jau. Nu, mokiniai viską daro. Tai prasme su juo. Čia gal exposed gaunas, bet čia sakau, čia toks vieša paslaptis, kaip sako. Tai čia... Bet ką aš bandau dėl to pasakyti? Nesakau, tai būtinai blogai. Aš ir savo mokiniams sakau, viskas ok, jūs galite tai naudoti, bet ne kaip, sakykime, jūsų vienintelį, kaip šaltinį, arba ką jūs perrašot, ką jis jums parašė, o kaip, sakykime, įrankį kažkam sužinoti. Tada aš sutinku, nes aš ir pats savo darbę kažkiek stengiuosi naudoti, nes nebėra prasmės, kaip pavyzdys, jeigu, nežinau, aš ten esu paruošęs 30-40 testinių klausimų, ne kaip pavyzdys, man nebėra prasmės pačiam su Wordu, ten įsijungus vedžioti 1, 2, 3, tai aš geriau duodu, nesakym, užduoti promptą vadinamą ir kai jau sunumeruoju kaip pavyzdys, tai aš tą neslėpsiu, darau kartais. Nes tiesiog laiko tai išsprendžia mano. Bet kad atsisėsčiau už mane padaryti, aš galvoju, kad jis dar jis nepajėgus to padaryti. Tam tikras užduotis. Tam tikras užduotis, bet ten sakykim, kad kažkokia, ten, nežinau, temą suruošti, man skaidrės padaryti. Dar turbūt reikia palaukti. Nu, jeigu mokama platforma, pasimtum, turbūt jau yra. Turiu menį, jeigu ChatGPT paimtum premium versiją, ten tą. Aš turiu ją. Yra daugiau dirbtinio intelekto versijų. Tai dabar yra, nežinau. Kiek nori ir būtent viena labiau su vertimais dirba, kita labiau su pristatymu gaminimu, PowerPoint'ą. Aš stengiuosi, sakykim, mokiniam daug neišduoti tų įrankių, nes kaip pavyzdys yra ir skaidriam, kaip pavyzdys kurti ar ne. Bet turiu menį, kad taip, kad tu, sakykim, ką bandau pasakyti, kad tu, nežinau, paspaudėjai, sugeneruok man ten skaidrės apie, nežinau, ten Baltijos gimnaziją ir net nežiūrėjęs, jie skeltum į flashą ir tau ir toj konferenciją, tai taip nedarykit, nes taip dar nėra. Kad ir kokią platformą naudotum. Nu, ta prasme, vis tik reikės kažką tvarkyti, pavadinkim taip, kabutėse. Bet kad jisai gali, taip. O tik gal tu atėjai į mokyklą? Taip, bet grįžtam prie dirbtinio intelekto pabaigiu. Atrodo, mes dabar persidėm citatą vieną iš daoizmo, iš Lao Tse užrašytų tekstų, kad galiausiai reikia pačiam gyventi gyvenimą. Niekas už tave nenugyvens. Tai gaunasi taip, kad jau ir mes taip žiūrim per telefoną, kaip kiti žmonės. Realiai radio klausimas, tu klausais, kaip kiti žmonės kalba, tu klausais su kažkuom, tai tu žiūri, kaip kiti žmonės kažką veikia, kalba, šoka, daro, plaukia, keliauja, nesvarbu, ką jie daro. Tai tu dabar žiūrėsi, dirbtinis intelektas kaip už tave parašo kažką, tai sugalvoja kažką, tai, kur pats turėtum sugalvoti. Užrašyti, sukurti poeziją, dainą, nesvarbu, paruošti pristatymą, kur šiek tiek įeina jau tavo žmogiškumą. Tai čia ir ateinam prie to klausimo, kas yra žmogus, kiek tenais jau turi būti. Ir aš sutinku, kad galima naudoti kažkiek, bet kadangi mes jau žinom, kad duodant žmogui tiesiog nemokamą tą greitą dopaminą, tokį lengvą įrankį, kad gaunasi, kad mes nesam tokios jau iškart išmintingos būtybės, kad galėtume taip atsargiai atsirinkti. Galiausiai tai bus kaip Facebookas, kuris realiai tapo tautos nuodas. Nu, bet žinai, bus gal taip, kad kaip ir nusistovėjo, kad kažkas ir medžiotojai, kažkas uogų rinkėjai ir grybų rinkėjai, taip ir turbūt su tais, kurie viską pasvers ant dirbtinio intelekto, kad padaryk už mane. Bet aš galvoju, kad jaunas žmogus dabar dažnai pervertina technologijas ir jis dažnai nesupranta, kad pabaigus mokyklą jau tavęs pradės reikalauti ir tavo asmeninių talentų, pavadinkim, tavo, nu, kaip aš dar mėgstu sakyti, tiesiog konkuruoti reikės iš esmės. Kas tu esi? Tai jeigu, ta prasme, mąstymas yra, kad su ChatGPT galiu viską padaryti, nu, iki tam tikro lygio, gal taip pasakyčiau. Turbūt mokykloje tai tu gali panaudoti, universitete gali panaudoti. Universitete turbūt gal net labiau, bet iš to kampo, kad tau tiesiog gali labai padėti ieškant kažko. Nes universitete iš tikrųjų turbūt pagrindinis struggle ir yra turbūt, yra ieškojimas, nežinau, bent jau mano specialybė, kai vienoje iš specialybių, gal taip pavadinkim, tai istorijai, tai tas ir būdavo, kad tu galbūt tą visą rašto darbą kažką padarytum ir greit, bet ieškojimas tiek laiko užima. Tai turbūt, tai nežinau, ChatGPT ar bet kuris X kitas dirbtinis intelektas turbūt taip tiesiog padeda. Bet turiu menį, kad tu po universiteto, nu kas toliau? Kur tu ChatGPT panaudosi, nežinau, tau sakys, va, nežinau, iškaskite šulinį. Nu ką tu darysi, prasme? Nors tarp kitko, tai neblogai apmokamas darbas. Čia žinai, kaip ir dažnai mokiniai, kur, nu ten va, tos reikės į duobės kas ten, žinai. Ir ten. Ir turiu menį, neprisimenu, kiek čia, keli šimtai eurų. Žinai, tu dalyką, kad iškasti duobę, kaip jis keli šimtai eurų, tai mes nežinau. Ką pasimsim po pamokų kastus? Ne, tai procentaliai turbūt labiau apsimokėtų šiaip. Dideliai. Nu taip yra. Pasigūglinkite, net paklauskite ChatGPT. Taip, neikit pamoks, eikit kas dabar. Taip. Kažką veikit tiesiog. Taip, aš pradėjau mokytojauti dar, nusprendžiau mokytojauti dar būdamas Amerikoje.
Tai po universiteto dirbdamas visokiausiose ofisuose, skirtingus darbus keliaudamas kaip hipis šiuolaikinis. Ir palauk, reikia paaiškinti, kas tai yra hipis. Hipis tai žmogus, kuris linkęs į taiką, linkęs į pažinimą savęs ir pasaulio. Teisingai apibūdinti? Teisingai, į tą atsakymą. Taip ir buvo panašiai. Labiau į nuotykius, negu kad į sėdėjimo vietą. Ir plus toksai noras užtrukti. Visą laiką buvo noras užtrukti, kiek galima čia. Visada mokykloje, visada universitete, visada Lietuvoje. Aišku, šiek tiek ten tų kelionių buvo. Nors aš prašau įsiterpsiu, bet ar nėra tokio jausmo, kad ne visada tai blogai? Žinai, kur, kai buvai jaunas, labai pervertinti tą, kad reikia būtinai ištrūkti, out of the box, kas turi būti. Bet tu vėliau supranti, kad kai kurie dalykai, kurie tavo įdomus, kurie realiai tave kaip ir uždaro, šiek tiek kitą dėžutę, kad tai nėra būtinai blogai. Ten, kur tu esi. Sakykim, taip. Žinoma, tai ir reikia vertinti, ką tu turi dabar. Tai čia ir yra tas irgi išdavizmo atėjęs principas. Tiesiog nusiramink, džiaugis, viską priimk kaip dovaną ir iš budistų ateina. Čia pamai turbūt, aš drįšiu neteikti, kad toks Azijos dalykas iki šiol. Teisingai. Iš jų bedų kraštų ateina šitas dalykas. Bet ir krikščionių, tikrai išdėlių filosofijos. Savimi, čia vertinti. Taip. Aš tik gal sakyčiau, kad galbūt, žinai, ten antikos filosofai, pavadinkim, graikų, kad gal labiau tokia, žinai, kad tyrinėtojai gal turi menį iš tos pusės prasmingumo. O, žinai, Azijos, pavadinkim Azijos, ar ne? Tokie gal labiau, žinai, kur... Jo, į dvasią, į to, kad, nežinau, turim tai niek čia nesiautėk, o būk kažkoks žmogus ten, daryk gerą vos, ne, viskas. Turbūt. Aš šiek tiek manyčiau, kad panašumo vis tiek yra, nes atrodo ir graikai, ir romėnai, jie turėjo savo dievus, jie garbino, šlovino, aukojo ir tas pats buvo ir Azijai. Ir galiausiai atsirado tie žmonės kaip Lao Tse, kuris užrašė, kaip Siddhartha Gautama, kuris meditavo užrašė, kaip čionais, Sokratas ėjo, mąstė ir galiausiai jo mokiniai ir užrašė, ką jisai mąstė. Tai kažkas panašumų yra. Ir tie mąstymai yra panašumų, tos išminties išraiškos. Tai va, mes irgi ėjom, mąstėm ir dabar užrašom ant mokinių, ką mes išmokom iš esmės, ar ne? Kažkokią tai informaciją, kažkokią išmokti į tą pusę, aišku, čia nereikia lyginti su Sokratu. Ne, aš žinai ką mąstau, ta prasme, tiesiog tas toks kaip, aš kaip tik su savo filosofijos 12-okais turėjom tokią diskusiją, kad o kas padaro žmogų, sakykim, filosofą? Man sakykim, filosofinės filosofija mums aktualu. Bet man, atrodo, aš kažkaip ir pats, sakykim, arba istoriją mokau, tai niekada, pavyzdžiui, savęs nelaikau istoriku. Arba filosofų savęs nelaikau. Nes man kažkaip atrodo, kad yra kažkoks didingesnis dalykas. Kažką turi padaryti, kad galėtume visi atrodo pačiupinėti. Nežinau, pačiupinėti, bet kad sakytume, jo. Bet kas tas yra, aš negalėčiau atsakyti. Tai yra virš. Taip, dėl to labai sunku vadintis mokytoją. Kas yra mokytojas irgi. Mokytojas, žinai, jis toks, kad atrodo, vėl mes tada turėtume nubrėžti, žinai, ar jis kur 2+2 tave pamoko, ar sakykim, nežinau, kaip gyventi, pavadinkim net. Bet turbūt čia ir yra, žinai, kur sako, kad vieni sako, kad yra pedagogas ir yra mokytojas. Žinai, kad sako, ne tas pats. Ne tas pats. Mes dar šitos pamokos neturėjom, bet aš turėsiu šitą pamoką apie hierarchinį mąstymą. Tai mes dalyvaujame mokytojų hierarchijai, tik tais nereiktų savęs aukštoj vietoj labai statyti. Ypač jeigu mokini vaiką 2+2. Tai... Žinai, čia kaip ir apie istoriją, apie filosofiją, aš daugiau per istoriją visą akcentuoju, kad mes, kaip ir nežinau, iš luomų sistemos realiai niekada neįmanoma išeiti, nes tiesiog taip yra, taip mūsų pasaulis įklostęs, tu ką nori tą daryti. Kaip ir dabartinė Lietuvoje, nežinau, kuris tik norit, vis tiek yra tas. Tai taip ir turbūt su tom hierarchijom. Paprasčiausiai vargdieniai. Buožės. Paskui gal vasalais taps. Seniorų būtume jo. Bajorai nebent, žinai, maksimum apatinės lentynos, kur spėja iki 8 vos paskutinį bajorų suskolį. Taip, kodėl dar aš atvykau dirbti mokytoju? Todėl, nes keliaudamas, mąstydamas, dirbdamas kitus darbus, aš supratau, kad galiausiai norisi gyventi ne dėl savęs. Viso labo norisi šiek tiek jau ir pabandyti kažką naujo visų pirma, nesu bandęs būti mokytoju, dabar ten 3 metai. Irgi gal paskui atsižiūrėsim, kiek mes metų išbandysim šitą profesiją. Bet supratau, kad galiausiai, kai klausiu to klausimo, kokia prasme iš mano šito dabartinio darbo, tai gaunasi taip, kad mokytojavimas viso labo tikrai turi tą aukštesnę prasmę, kuri prisideda prie tavo gerbūvio, paprasčiausiai. Tai kad ir kaip sudėtinga su kai kuriais mokiniais
kaip čia pasakyti, juos sutramdyt per pamoką, kad netrukdytų kitiems daryti pristatymą, dar kažką vis tiek galiausiai tai atsiperka, nes būna per pertrauką prieina mokinys, padėkoja, ar turi kažkokį klausimą, jau labiau jį reikia nukreipti į atsakymą, kuris padėtų jam būtent toj situacijai, sudėtingoj gyvenime. Tai visa tai prisideda prie gerbūvio. Ir tas gerbūvis yra neįkainojamas. Taip, tikrai neįkainojamas. Sutinku, labai sutinku, žinau, ką turiu menį, ypač kai mokiniai ateina dažnai su kažkokiam temom, gal kiti net nepagalvoja mokiniai, kiek mokinių ateina su kažkokiu tai klausimu, kuris nėra susijęs su mokykla. Bet man tik atrodo toks, žinai, kur atrodo, lyg kažkas būtų įdavę kažkokio, žinai, čia kaip žmogui vorui ar Batmanui, Supermanui, žinai, galę, kurią tu turi labai atsargiai tai žiūrėti. Čia kaip influenceriai, kad jų daugelis yra, kur ten beleką, jie reklamuoja, beleką daro, kas, tiesiog nenormalu yra. Turiu meni, kad jeigu tu turi, nes tu čia turi realią įtaką, tai prasme, kai kurie dalykai, pagal tavo patarimą tu žinai, kad tas mokinys pasikliaus, tai tavo patarimas kažkokį turės, atotranką pavadinkime, ne? Tai aš galvoju, kad tiesiog koks labai slidus ledas iš esmės ant to, kad turbūt ir mokinys labai turi atsirinkti, ką su kuo, sakykim, kalba ar nesakykim, gal taip pasakykim. Nors aš galvoju, kad ypač ir Baltijoje labai ne tik kad emociškai, bet ir šiaip minties prasme išsivystė vaikai. Turiu menį, kad gerai suvokia, kas yra kas. Tarsi nėra, kad jie neatskirtų juodą baltą. Raudoną, aišku. Yra kitos spalvos. Čia gali paguglinti, ką simbolizuoja. Bet turiu menį, kad aš galvoju, kad tai iš viso. Yra labai gerų vaikų, aleliuojas. Ne tik, bet turiu menį, kad aplamai ta mokykla, toks vis tik gyvas organizmas. Tikrai taip. Ir labai kolektyvas geras, visi čia draugiški. Tai yra visų kitų darboviečių, tai aš manau, kad čia yra labai sveika ir ganėtinai gera darbovietė. Taip. Jokūbas taip sakė. Jokūbas taip sakė. Ne, juokauju, iš tikrųjų, Baltijai viskas neblogai, iš tikrųjų, neblogai. Kiek esu susidūręs, visai būna, iš tikrųjų, visai. Bet čia... Tikras gyvenimas. Tikras gyvenimas, bet ir turiu menį, kad čia natūralu. Negali būti visur vienodai. Turbūt, jeigu būtų visur vienodai, tai nežinau, čia žmonės tiesiog visi būtų, nežinau, ten X kaime, visi tą patį darytų, nes neturėtų reikšmės važiuoti kažko siekti, jeigu viskas būtų vienodai. O Baltija, turi savo pliusų minusų. Bet vaikų atžvilgių, tai aš su kuo be pakalbu, už mokyklos ribų, su žmonėm, kurie ir įvairius dalykus daro, turiu menį ir garsus ir negarsus, nes tenka taip gyvenimas suklostę, tai vis tik pabrėžiu, kad ko jau turim, tai talento. Ne tik talento, bet ir protingų tiesiog. Protingų mokinių. Taigi, jeigu esat protingi, tai kreipkitės į mane arba Roką ir galimai priimsime jūs prie komandos ir pakalbinsim, arba vystysim kokią nors temą, arba kviesime svečią ir leisim jums pakalbėtis su svečiu. Iš tikrųjų norisi, kad šitą tinklalaidė būtų tokia, kur labiau apjungia pačią bendruomenę. Aš dar tokią mintį pridėsiu, kad aplamai, jeigu mes vis tiek, aš įsivaizduoju, mes įkelsim tai ir YouTube, ar ne, turėtume taip daryti, tai tiesiog galite užduoti komentarą kur nors. Ta prasme, iš esmės, čia mūsų tiesiog buvo pilotinė versija šito podcast'o. Mes taip nekalbėsim apie viską, apie nieką, tiesiog mintis yra kaip ir kiekvienos normalios laidos ar instaliacijas, dar kažkoks žodis yra, kad tiesiog išvysit kažkokią idėją, tai ir kažkoks jūsų klausimas įdomu, o plus ir jo su mumis galėsit vis tą padiskutuoti. Taip, yra temos, kurias mes galim paliesti atskirai, kadangi žingeidumo tarp mūsų dviejų netrūksta, tai bet kurią temą atrodo galėtume narplėti, iš tikrųjų. Aš manau, kad taip, iš tikrųjų. Gal nebent. Bet čia turbūt visi bus populiariausias. Apie odontologiją sunkiau. Apie odontologiją? Kokią nors ten, nežinau. Turbūt prigalvoti, bet ten, tų temų santechnika, nežinau, kiek reikia galėtų ilgai kalbėti, turbūt 10 minučių. Bet turiu menį, kad vis tiek populiariausias ten, tos pačios temos, turbūt, nežinau, religija, ten, kaip tapti milijardieriumi iki 21 ir taip toliau ir panašiai. Bet tiesiog jau būtų įdomu, iš tikrųjų, o dėl, nors, žinai, matysim, kiek ar ateis jau koks nors mokinys su mumis irgi pakalbėti, gal turės kažkokių klausimų, ar mokiniai net, iš tikrųjų, turbūt jokio skirtumo mums, kiek vienetų, unitų gali ateiti iš esmės. Tai tiesiog, čia idėja, kai ir su Jokūbu apie tai kalbėjom, aš pats senai nešiojuosi, iš tikrųjų, tai Jokūbas, kaip vis dar gyvenimas,
Aš visai ką irgi dažnai kartoju, kad jeigu jūs turit kažkokią idėją, visada vienaip ar kitaip apjungia viską. Čia niekas nenuneigs man šito. Tai mano podcastų idėja labai senai nešiotas yra. Iš tikrųjų, dar kai ir dirbo fizikos mokytojas Artūras Domarkas. Ta prasme, mes su juo esame apie tai nemažai kalbėję, kad visai būtų įdomu. Bet mes norėjom tokį kampą dar gal padaryti ir tokį, šiek tiek gal kritikos podcastą padaryti. Kitiem podcastam. Buvo ir tokia mintis, nes mes visai matėm, kur atrodo, kad tragedija. Bet čia ne apie tai. Esmė tame, kad, sakau, tas viskas gyvenime susiję ir labai būtų įdomu ir su mokiniais. Aš tai esu Elitas tėvynę kartą sakęs, kad tai labai įdomu. Aš pats sakiau, kad drąsiai galiu kalbėti su visais, ta prasme, ar tai mokytojas, ar mokinys, ar prezidentas, nesvarbu. Paderinsim jo, tai tiesiog laukia jūsų tokio iniciatyvumo. Matysim, jeigu žiūrės 4 žmonės, tai nežinau. Taigi, tai darysim tik 3 serijas kokias, pilotiniai dar 2, jeigu mūsų nebus jokio eksponentinio. Šitą podcastą pažiūrės 2. Taip, kol montuosim, bus 3 peržiūros, tai jeigu surinksim, tai jau 15 peržiūrų, tai jau. Taip, dėsai gal parodysim. Nu taip. Taip, įdomu modeliai. Pažiūrėk, kaip veikia įranga bus. Bet jeigu iš tikrųjų, mes patobulinsim ir visą mūsų setą iš esmės. Aš pats turiu nemažai resursų, tai mes čia ir apšvietimo, ir manau, kad ir mikrofonų paupgreidinsim, tai laikui bėgant čia tiesiog. Žinot, kaip sako, reikia iššokti, kol dar galit, kol dar nesusprogo. Perkeltė prasme. Mes skelbėm atranką komandai. Taip. Baltijos faktorius vadinsis. Atsimeni tu užbaigiant, aš jau prisiminiau. Lietuvos balsas. Ne, Lietuvos balsas tegu būna čia, bet atsimeni būdavo baimės faktorius. Esi matęs? Dar Joe Roganas vesdavo, dabar visi žino kaip podcastų vedėjai ir UFC. Ir UFC, nežinau kaip teisinglės, UFC, UFC, tai dabar žino kaip vedėja, bet šiaip jis baimės faktorius buvo. Iš tos kovotojas jau ir atsimenu. Ir kovotojas, ir prieš tai, kai du vedėjas dar buvo ir panašiai. Yra komedijantas? Taip, stand-up komikas, tai tiesa yra. Aš kiek esu žiūrėjęs, man taip nežinau. Šiaip savo. Dave Chappelle, jeigu kas norit pasijuokti, pažiūrėkit. Gerai. Rekomenduoju. Esi žiūrėjęs? Nežinau. Genijus, komedijos genijus. Šiaip taip įtariu, kad ten kokią pavaduotoją rodo. Čia direktorė atsisukai šitą vietą, Rokas taip papasakė. Ne, aš vis galvoju, kad turbūt, kad galim nekalbėti apie dalykus, tai rodo, kad reiškia ir galim kalbėti apie dalykus. Taip, kol kas dar nėra tokia jau baisi tironija. Ne, gal aš neteisingai iškomunikavau, viskas. Baltijai normaliai yra. Leidžiam normaliai pakritikoti. Žinai, kaip tas yra, kur pagalbos prašyti, tai taip ir aš. Viskas normaliai Baltijai yra. Gerai, viskas turkoja. Taigi, skelbiam atranką, kas norit kreipkitės, ateiksim geriausius talentus, kas gali prisidėti. Visiems rasti turbūt kažkokiu funkciją ar galimybę prisidėti prie mūsų šito prasidedančio projekto. Nenorim per daug užsisvajoti, tai dėl to taip konservatyviai turbūt režisuosim šitą viziją, o žiūrėsim kaip eisis paprasčiausiai. Tai mes galim, Rokas, sakyti, su jumis buvo Baltijos balsas. Baltijos balsas buvo. Gerai. Ačiū. Ačiū dėmesį.